Tai sveiki visi, su jumis Silvija ir Erika. Buvo kažkada tais projektas vedė vyrai apie santykius, o dabar yra ištekėjusios moteris, kurios irgi turi ką pasakyti. Ir sąlyginai kalbėtų savo vyrus, sąlyginai savo pačių entuzijazmų. Mes kalbėsim tema apie agresyvias moteris ir švelnius pasyvius vyrus. Kas mūsų matymų darosi tokiuose dinamikose, kas už ką atsakingas, kas nemoka nubrėžti ribų, o kas grubiuoju būdu bando užlipti ant galvos. Ir kuo visą tai baigėsi? Labai įdomi tema, labai manau, kad daugam aktuali šiuo metu, nes moteris, kaip sakant, mūsų visuomenėje savarankiškėja, atsikovoja savo teisės ir tos teisų turėjimas daugelį atvejų atima iš vyrų teisę savotiškas. O vyrų prasme, kaip pavyzdžiui, toje pačioje mokykloje mergaitės mokosi geriau, mergaitėms, ta prasme, yra daugiau kaip ir pažangesnės, berniukams kaip ir prašiau besimokantis, tada atitinkamai vėlgi rezultatai ir universiteto stojimai ir visi kiti dalykai prasideda ir karjeros prasme vyrai pradeda skųstis, kad moteris, jie jau nebežiūri daugelį atvejų moterį kaip į žemesnė lytį, o jau suvokia, kad tai yra lygiavertis partneris ir darbo, karjeros ar kitose klausimuose tai jau yra tas pats, su kuriuo gali konkuruoti atviru, ta prasme, visom savo jėgom tam, kad užimti geresnės pozicijas. Ir viskas yra gerai, kol vyksta konkurencija, bet yra tie vyrai, kurie buvo labai aktyvi mama griežta, labai, ta prasme, jo pačio žmogaus charakteris nėra labai drastiškai choleriškas, arba kažkoks tai labai ryškus ir tada gaunasi tai, kad tai yra iš esmės ateina į santykius vyras, kuris yra ramaus būdo, labai pripratęs paklusti, pasiduoti moteriškai energijai, moteriškam valdingumui. Ir ateina moteris, kuri žino, ko nori. Labai kategoriškai žinanti, ko nori. Kada nori, kaip nori ir kur nori. Ir jiems pripratusiam paklusti, tarkim, mamai, po to darželio auklėtojai, po to mokykloje mokytojai, po to dėstytojai universitete ir galbūt vadoviai darbo vietoj atsiranda toks intuityvus, ta prasme, jų saugumo jausmas, kad jis gali tiesiog plaukti pasroviui. Ir tas plaukimas pasroviui kažkada tai ta prasme, bet kokiu atveju pasiekia tą krantą, kada jisai supranta, kad o kur aš, kas aš. Ir tada jau ieško pagalbos. Tai va, ir kas įdomiausia, kad toks tokį suranda. Tai taip. Toks tokį suranda, nes, žinai, mūsų temose, klausimas yra, o kur kieno atsakomybė? Vienas iš klausimų jo, kuris yra įdomus man bent jau šitoj situacijoje. Ir įdomiausia tai, kas toks tokį suranda ir vienas ateina be ribų, tai vyras šiuo atveju. Ir yra moteris su ne tik savo ribom, bet jinai dar puikiai tas ribas žino, kaip uždėti visiems aplinkiniam. Gal sakyčiau, ne ribas, jinai galbūt žino, ko jinai nori. Jinai žino, kaip jinai tą atsikovos ir jinai labai aršiai kovojanti dėl to, ko jai reikia ir kaip jai reikia. Ta prasme, nesiskaitant su kitų riboms, nesiskaitant su kitų norais. Ta prasme, tai galėtų būti, pavyzdžiui, tos pačios princesės, kurios namuose augo lepinamos labai visko, ko tik tai nori, kada nori ir kaip. Ir ant rankų nešioja tiek tėtis, tiek visapusiškai palaiko mama. Ir tokia užaugusi, net, ta prasme, nejaučia būtinybės skaityti su kitais. O vyras, kuris yra iš esmės ramesnio būdo, galbūt kažkoks, tai sakau, netoks aktyvus, pripratęs paklusti moteriams, jis maža tikimybė, kad pasižiūrėsi tą tokią pačią moterį kaip jisai, kuri irgi yra tyli ir kuri laukia iš vyro kažkokio tai aktyvumo, iš vyro iniciatyvos, nes jis nepratęs rodyti iniciatyvos. Ir tada jisai, kaip ir sakai, toks tokį susiranda. Tai va, ir žinai, jo, įdomiausia yra tai, kad nei vienas, nei kitas nelabai žino, kur yra tos ribos normalaus bendravimo. Nes kada pora ateina, pavyzdžiui, pas Šarūną į konsultaciją, nei moteris supranta, kur jinai peržengia ribas, nei vyras supranta, kur jo ribos yra peržengiamos. Ir bardakas santykiuose gaunasi tada, kada nei vienas net nelabai supranta, kas tai yra per dinamika poros.
ir kur yra tos ribos. Nes, žinai, kada vyras, pavyzdžiui, engia ir žemina moterį, vat aš pastebėjau tokį fenomeną, kada vyras engia ir žemina moterį, jinai žino, kad jinai yra engiama ir žeminama, visi aplinkiniai žino, kad jinai yra engiama ir žeminama. Kada moteris engia vyrą, tai yra toksai po klaustuku. Jis ateina ir sako, aš blogai jaučiuosi, man yra nelabai geras santykiuose. Bet jis neteina sakyti, moteris mane žemina, engia tenais, prieš mane smurtauja psichologiškai. Moteris sako, vyras prieš mane psichologiškai smurtauja. Vyrai nelabai tą sako. Toks jausmas, kad jie net nelabai supranta, kas yra psichologinis smurtas iš moters pusės. Galbūt mes taip įpratę per 1000 metų, kad moteris silpnoji lytis, kad net nelabai suvokiam, kada moteris peržengia ribas. Ir aišku, dabar esam tokio įdomioje situacijoje, nes kadaise, kai moteris peržengia ribas, vyras jai ką? Užvažia. Tenais netarybiniais laikais, kiek žinau, dar visai neseniai policija nesikiša į tokius dalykus, kaip smurtas šeimoje. Ir viskas. Moteris tyli rami, žino, kur ribos. O dabar vyrui parodyti ribas yra, ne taip ir paprasta. Nes mes psichologiškai, kaip moteris, esam stipresnės negu vyras. Mes esam emocionaliai stabilesnės, ta prasme, kad mes geriau jaučiamės emocionalume negu vyras, kada vyras yra išvestas į tą emocionalią būseną, jisai iš viso nebežino, ką daryti. Jis gali iš principo tik tai veikti, o veikti yra fizinis smurtas, o smurtauti dabar supakuoja ir išveža, tai jis nelabai ką turi daryti. O moteris, būdama emocionali, jinai vis dar gali kalbėti ir racionaliai kalbėti tuo metu. Nesvarbu, kad ten logikos nėra tame racionalume, bet skamba tai viskas racionaliai. Ir tada už tai pora ir pasimeta, nes vyras net nesupranta, kaip tos ribos peržengiamos ir neturi kaip jas apginti taip, kad moteris suprastų, o moteris per tas ribas lipa, negauna jokio smurto, nes smurtauti draudžiama. Ir tokia keista situacija. Nes anksčiau atsakomybė iš principo moteris durniuoja, vyras turi kaip ją pastatyti vietą, nes ką tu ir pradžioj pasakojai, moteris buvo ir priklausoma nuo vyro. Šiais laikais moteris nebepriklausoma nuo vyro, bet jinai vis tiek laukia, kol vyras nubrėž tas ribas ir pastatys ją į vietą. Tai iš principo problematika, su kuria Pašarūna, žinai, ką aš matau, su kuria susiduria poros, kad moteris eina non-stop į vyrą ir laukia, tu mane pastatyk į vietą, bet jos eina su tokia jėga į tą vyrą, kad jam nėra ką daryti. Jam jau ribos yra tik tai fizinis smurtas. Arba jisai pradeda smurtauti psichologiškai ir tada moteris sako, ei, tu smurtautojas. O kada jinai smurtauja psichologiškai, taigi tu vyras atlaikyk. Tai ką pas tave, žinai, grubiai tariant, jaušų nėra. Taigi vyras, ką tu čia manęs tokios silpnutės, žinai, švelnutės neatlaikai, ašgi moteris, ašgi švelni būtybė. Bet tas pastatymas į vietą, kaip tu apibrėži tai, kad moterį pastatyti į vietą? Įdomiausia tai, kad tai yra moterų žodžiai, tai yra moteris, kurios tą sako atvirų tekstų. Aš noriu, kad vyras pastatytų mane į vietą. Vadinasi, moteris supranta, ką tai reiškia. Jos taip sako atvirų tekstų. Noriu, kad vyras pastatytų mane į vietą. Tai reiškia, aš noriu, kad jisai man antiek parodytų ribas, kad aš jų nepralaužčiau, kad aš stovėčiau už jo, bet jo pačio pastatyta, žinai, už jo kaip už sienos, kad mano visas išsidirbinėjimas būtų paprastintas ir parodytos man ribos. O pavyzdžiui, kas yra šiuo atveju būtų ribos? Tai yra kur peržengia moteris ribas? Moteris žemina vyrą, dusina, tu nemoki nieko, tu tenais toks, anoks, trečioks, žinai, ketvirtoks, penktoks. Bet aš žinai, kaip sakant, šitoje vietoje dar norėčiau šiek tiek giliau pakabinti. Žeminimas vyro šitoje vietoje visada, juk
Bet priežasties mes neužsipuolam žmonių. Ta prasme, žmonės nešnekam apie dabar kažkokius tai klinikinius atvejus, mes šnekam apie klasikinę, taip sakykime, paprastą porą, kuri, vyras skundžiasi, kad ji žemina. Jinai kažką tai ant jo važiuoja, kažką tai sako, kažkaip tai jinai jį žemina. Bet ar nėra tai yra, ta prasme, susijęs su moterų poreikių netenkinimu, kada yra pasiekiama riba, kai jis, ta prasme, savo pasyvumu važiuoja ant jos be agresijos, tiesiog ant išnaudojimo ribos, kuomet jisai pradeda, ta prasme, kuomet jisai nereaguoja į pagalbos prašymus, kuomet jisai nereaguoja, nemato, kad, ta prasme, pavyzdžiui, jinai pervargus ar ta prasme, persitempus, kaip ypatingai kalba eina apie, ta prasme, kuomet yra maži vaikai, kuomet yra problemos buity, kuomet yra trūkumas finansinės situacijų, ta prasme, ir vyras lyg, o ką aš galiu padaryti? Ta prasme, pečiais pamaigė ir išėjo į darbą. Ir tada gaunasi tai, kad grįž. Aš nesakau, kad tai tikrai tas atvejis, bet tai vienas iš tų atvejų, kuomet jisai ateina ir pradeda skųstis, ieškomi, kartais netgi ir meilužių pradeda ieškoti. Ir grįždamas, ta prasme, ateina su ta žinute, kad ji mane engia ir, ta prasme, jie ant manęs varo, jinai mano peržengė ribas, bet net nebando išgirsti, ką žmogus jam sako. Ta prasme, pastatymas į vietą, šiuo atveju aš neįsivaizduoju, kaip jisai turėtų įvykti. Ir jos agresija irgi yra žmogus, ir, ta prasme, emocionalus žmogus, kaip moteris, jinai irgi išsilieja ir jinai jam sako, ta prasme, tu nepadarai to, tu nepadarai to, tu nepadarai to, o jis girdi tik tai kritiką, jisai girdi tik tai tą negatyvą ir mato, kaip nuvažiuojant manęs, nesiskaito su manimi. Tai yra viena medalio pusė. Kita medalio pusė, kuomet moterų lūkesčiai, jos ištekėdamos už vyro, ta prasme, pasirinkdamos tą žmogų, tarkim, kaip aš sakiau, pavyzdžiui, aktyvi moteris, jinai, ta prasme, žinanti, ko nori, žinanti, kaip nori, ir jinai galvoja, tarkim, kaip sakau, stato, gyvenimas statymas, stato ant to vyro, kad jisai patenkins jos poreikius, taip, kad jai pavyks iš jo gauti tai, ko jinai nori. Aš pažįstu tokią vieną porą, kuri ištvėrė tik 2 metus kartu, nes jinai labai tikėjo, kad jinai aktyvi, energinga, tokia labai žinanti, ko nori moteris. Jis pasyvesnis, bet nėra, kaip sakykime, neliurbius, jis pasyvesnis žmogus. Ir jisai manė, kad jis turi puikų darbą, ir kad, ta prasme, ir kad tai yra normalu gyventi vieno kambario bute, ir kad tai yra viskas gerai, jeigu tėvai apmoka dalį jų išlaidų. O ją tai erzino ir siutino. Ta prasme, jai atrodė, kad vyras turi būti kitoks, vyras turi kitaip daryti. Ir tada gaunasi tai, kad jinai važiuoja ant jo, jinai engia, jis nesupranta, kodėl. Nes tiesiog, kaip sakant, jos lūkesčių neatitinkanti situacija. Tai tos situacijos, kuomet moteris važiuoja ant vyro ir nori, kaip sakai, kad jis pastatytų ją į vietą, dažnu atveju atliepia į kažkokių tai nepatenkintų poreikių. Galbūt tai yra pertekliniai poreikiai, tarkim, noriu vilos, o tu man gali pasiūlyti tik butą. Aš noriu gyventi, nežinau, centre, o mes gyvenam ten kažkur tai, nežinau, ten užmiestį ar dar kažką. Tai aš noriu važinėti su prabangiam mašiną ir girtis prieš visas, o čia dabar turiu važinėti su senu kažkokiu transportu. Ir tas, ta prasme, tų nepatenkintų poreikių, jie kartais yra iš tikrųjų, ta prasme, nelabai turbūt ir logiški. Ne tai, kad logiški, neatitinkantis galimybių, neatitinkantis tų reikalavimų vienas kitam ir nėra sutarti. Kaip ten, vedybos yra tam tikras susitarimas, ne? Taip. Ir susitarėm, mes kažką susitarėm, mes turim kažką susitarti. Kaip mes tą negalim susitarti už visą gyvenimą, gyvenimas keičiasi, aplinkybės keičiasi, mes keičiamės, bet baziniai dalykų susitarėm, ta prasme, svajojam kartu. Aš nežneku apie vedybinės sutartis ar ten kažkokius tai rimtesnius dalykus, bet, ta prasme, apie paprastus 2 žmonės, kurie nusprendžia kartu gyventi, kuriuos sieja jausmai ir kurie susidaro tokį, taip sakykime, svajonių žemėlapį. Bet aš norėčiau keliauti, aš norėčiau ten kažką pamatyti, aš norėčiau gyventi name, o aš ten norėčiau kažkur tai ten kažkaip sportuoti, kažkokią tai veiklą daryti, ar aš norėčiau būti ten kokiu verslininku. Ta prasme, nesvarbu jaunas ar vyresnis žmogus, jie vis tiek svajoja, turi kažkokias tai tas iliuzijas. Ir kuomet tos iliuzijos iš pradžio aptartos atsitrenkia į realybę ir vienas iš partnerių pakeičia savo planus į kažkokius tai žemiškus dalykus, kad, ką jau čia dabar padarysim, ko aš ten dėl tos karjeros mūšios, nes pasyvus vyras jis nėra vien tik tai santykiuose pasyvus, sutik jisai pasyvus ir kitur.
Matai, kai aš kalbėjau apie moterį, kur sako, aš noriu, kad pastatytų į vietą mane, tai buvo ne tai, kad jos poreikiai yra netenkinami. Tai yra tai, kad vyras leidžiasi užlipti ant galvos. Jinai jaučia, kad jinai su vyru gali daryti, ką tik tai nori. Jinai gali jį mazgą surišti ir jisai nieko, jis nepyptels. O ką reiškia mazgas surišti? Ką jinai gali su juo tokio padaryti? Ta prasme, įkišti į maišą, ta prasme, ne tas. Ne, Čia jinai tas gali, poreikių prasme. jinai gali ta prasme, bet kokiais žodžiais kalbėti su juo. Jis nieko nesako. Jinai gali jį lyginti su kitais vyrais, jisai tyli. Jinai gali kelti esterijas namie tenais po 3, 4, 5 valandas. Jisai nieko, jisai tyli. Žinai, toks, ta prasme... Bet tai ar sutinki? Čia, žinai, pabaig mintį, atsiprašau. Jo, tai maždaug į tą pusę. Vienas dalykas, kaip sako, moteris kelia isteriką po 3-4 valandas į dieną ir taip, o jis tyli. Bet, kaip žinai pati, tylėjimas yra irgi smurto forma. Abejingumas ir nesiskaitimas su žmogum, kai mato, kad jam labai blogai. Ta prasme, isterika taip yra būsena. Tai yra biški ribos, turbūt. Nes vėl, jeigu moteris žemina ir stumia ant vyro, tai yra, gal jos poreikiai nepatenkinti. O jeigu vyras žemina ir stumia ant moters, tai gal ir jo poreikiai nepatenkinti. Tai kad dažnu atveju taip ir būna, man taip atrodo. Ir tada gaunasi, žinai, abipusis smurtas, kuris nuveda niekur. Ir tada tas smurtas gaunasi pateisinamas, mano poreikiai buvo nepatenkinti, aš turiu, žinai, teisę išvadinti tave žąsinu, asilu, gaidžiu ir taip toliau. Ir dėl to, kad aš tave išvadinau, tu turi susiprasti ir dabar tenkinti mano poreikius. Ne, tai to nereiškia, jokiais būdais tai negali to reikšti. Ne, tai būtent, nes jeigu mes kalbam apie situaciją, kad moteris turi galbūt tam priežastį, tai ta priežasties turėjimas tarsi pateisina jos psichologinį smurtą. Arba, vyras. Tai tarsi pateisina, aš turėjau priežastį ir tada, pas mumis problemos, nesusikalbam, bet aš turiu rimtą priežastį vadinti jį taip ir anaip, arba vadinti ją taip ir anaip. Ir tada vyras leidžiasi vadinamas. Yra konfliktinė situacija, yra pokalbis. Moteris sako, man yra tas, anas, trečias, man yra blogai. Žinai, jeigu yra tokia riba, kad vyras absoliučiai tenais jam vienodai ant tos žmonos ar moters, tai vietoj smurto galbūt skyrybos. Vietoj stumimo ar varimo, tai galbūt skyrybos, nes toks pasirinkimas. Mane įstumė į kampą, tai aš dabar tapsiu, žinai, smurtautojas su pateisinimu. Ar ta prasme smurtaukit, jie tustumarė, man tai negaila, bet aš tik tai apie tai, kad galutinėme etape tai niekur neveda, tai žinai, tą užsuka Circle of Violence angliškai, tokį ratą, agresijos ratą, viens ant kito, nes tai neįkvėpia nei pastangoms, nei tai įkvėpia pamatyti, žinai, kad partneris pamatytų mus, kad mums yra blogai. Tai, taip ir niekur galutinėme etape viską tai neveda. Žinai, kaip sakant, kai susikabina 2 peštukai, taip sakykime, susikabina 2 peštukai, tikimybė, kad jie išsiskirstys sustos peštis, atsiprašys vienas kito ir pradės spręsti savo problemas, dėl kurių jie susikabino, yra labai maža. Ir realiai tas stadija. Mes kalbam ne apie tos atvejus, kad žinokit, mėlyje žiūrovai, viskas yra beviltiška. Ne, tikrai ne. Aš noriu pabaigti, nieko prieš, ką aš turiu galvoje apie, žinai, kai moteris sako, noriu, kad pastatyti, žinai, mane į vietą. Jo, labai aiškumo reikia. Yra konfliktinė situacija, moteris pradeda kelti balso toną, vyras nieko. Ta prasme, aš nekalbu apie ignoransą, aš kalbu, jisai dalyvauja pokalbyje, bet jisai jai leidžia kelti balso toną. Jinai pradeda ant jo biškutį, žinai, tu toks anoks. Jisai toliau dalyvauja pokalbėje ir dargi pripažįsta, gerai, aš matyt kaltas. Dar blogiau, pasijaučia kaltu, visą susitraukia. Moteris jau pradeda triaukščius ant jo varyti. Jisai vis tiek, matomai, tu teisi, atsiprašau, aš ir to gėlių tau atnešiu, aš ištaisysiu savo klaidas. Ir moteris taip žiūri jį ir galvoja, kiek tau metų.
nes tu man kaip berniukas elgiesi. Aš, žinai, sūnus į mane gali žiūrėti va taip va. Aš nenorėčiau, kad vyras į mane taip žiūrėtų. Aš norėčiau, kad vyras pasakytų, va kai aš jau pereinu ant, žinai, tu tenais gaidys ir mano draugės vyras 10 kart geresnis, kad va toj vietoje jisai pasakytų, ei, klausyk, nu, gal apseisim be gaidžiuką. Kažką tai, nu, ta prasme, kad jisai nubrėžtų ribas ir neleistų jai užsiimti jo žeminimu. Bet man tai keista, kai tu sakai, kad to nori pačios moteris, dėl to pat. Jo, jos pačios nori dėl to, kad jos nori jausti, jokios yra su vyru. Jinai tą vyrą ir myli, bet jinai kartu jaučiasi, kad yra su berniuku. Bet čia ne apie tą patį, kaip ir aš sakau, nusiėmimas atsakomybės, nes tada jinai nori permesti ant jo atsakomybę, kad nebeturiu aš valdytis ir galvot, ką aš neku. Tai va, man užrišk ribas ir aš būsiu tada gera žmona. Va čia ir yra mūsų šiandienos tema iš principo, kadangi vyras nebegali nubrėžti ribų, nes moteris gali tas ribas perženginėti tiek, kad jisai gali išsiskirti su ja nebent. Geriausia, ką gali padaryti vyras, yra pasakyti, jeigu tu dar taip kartą pasakysi, mūsų santykiai baigėsi. Jisai turi šitą variantą ir jinai gali ta prasme, atsitraukti. O taip tai ir tada jo, ką tu ir sakai, ir kuri dalis man yra įdomi, kur ta moters atsakomybė, nes jinai laukia iš jo ir laukia, žinai, pastatyk mane už savęs, aš noriu iš tavęs jausis kaip už sienos, aš noriu, kad tu priverstų mane tavęs klausyti, tau paklusti, kad noriu, kad tu priverstum iš principo mane žiūrėti tave kaip į vyrą, kaip į šeimos galvą lyderį. Bet aš iš principo, aš darau, ką noriu, aš nesivaldau, aš nerenku žodyno, aš žodyno nerenku, aš savo balso tono nekontroliuoju, aš galiu tave engti, žeminti, manipuliuoti, žaisti su tavim kaip noriu, o tu, brangusis, jeigu esi vyras, pas mumis šeimoje, tai rodyk, nubrėžk ribas. Čia, žinai, skamba kaip tam meksikietiškam serialė, kur jinai ten taškosi ir ten jau emocijos ten pliūpšia, o jie ten labai moka šitą, o jis ateina ir paima ją ant to pačio stalo. Žinai, vas netokiau stiliui. Ta prasme, parodytamas, koks jisai mačio vyriškumą ir taip toliau. Bet iš tikrųjų, tai, žinai, man atrodo, kad skyrybose, kaip ir konfliktuose, jeigu tai nėra kažkoks tai peržengtos jau yra, ta prasme, sveiko proto ribos, turiu omeny, koliojimasis, tai gal dar, sakyčiau, neperžengia tų, čia aš turiu omeny jau psichologinius, kažkokius psichopatinius dalykus, bet jeigu tai neperžengia sveikų ribų, tai kaltę susidariusioje situacijoje turėtų dalintis abudu. Nes, kaip tu sakai, vienas neprisima atsakomybės už savo važiavimą ir pasakytų žodžius, o kitas toleruoja ir žaidžia šitą žaidimą, pasiduoda tam žaidimui. Tai va, tai jo, nes moteris lygiai taip pat paskui, žinai, jinai suvalgo tą vyrą, jį pati uždusina ir paskui išmeta pati ir tokių situacijų bent jau po Šarūno konsultacijose pilna yra. Moteris pati uždusino, psichologiškai uždusino vyrą, pavyzdžiui, gerai, vyras mylintis, tarkim. Jis nebūtinai yra liurbis, jis mylintis. Jis tikrai širdingas, šiltas, mylintis vyras. Mes, kai mylim kitą žmogų, mes automatiškai einam į pažeidžiamumą. Mes pradedam atiduoti save ir mes ne visą laiką taip lengvai suderinam save su kitu žmogum. Ir mums pradeda tapti sunku suprasti, o gal tam žmogui blogai buvo ir už tai ant manęs čia čiuožia, ne? O jinai dar moteris, jinai emocionali. Gal jai sunku, aš pakentėsiu. Ir kada vyras yra lengva vyrui, kuriam pofik ant tos moters, paėmė ją ant stalo, nepadarė, nuėjo ir 100 metų padarys dar 5. O jeigu jam moters... Moteris tokių nori, kaip tu sakai, čia tas blogas berniukas, kurio jinai, kaip tu sakai, nori, kad jis ją užbrėžtų ribas. Tai būtent, kad moteris to nori, bet tame, kad realybėje tas ribų užbrėžimas yra toks grubus, kaip tas meksikietiškas variantas, kaip tu papasakojai. Jis toks grubus. Ir moteris norėtų mylinčio šilto vyro, tas yra gera turėti šalia tikrai gerą širdies draugą. Ir kartu, kad jisai būtų tas mačio,
kur, žinai, jai psichologiškai bent jau trinktelėjo ir jinai tada, koks vyras. Bet taip nebūna. Vat problematika yra taip, kad taip nebūna. Arba jis tau trinktels, arba jis yra mylintis vyras. O mylintis mesgi šilti, mylintis mes pažeidžiame. Ir tada moteris gaunasi tokiam, jinai jį myli, bet pati uždusino. Jau paskui žiūrėti nebenori. Seksas nulinis, viskas nebenori su juo nieko. Nes jisai užsileido ją. Paskui išranda kitą. Kaip? Bet ar gali toks vyras šitoj pozicijoje, ar įmanoma šitoj pozicijoje atstatyti dinamiką? Įmanoma tuo atveju, jeigu moteris mokosi neperžengti ribų ir gerbti vyrą ir suprasti, kad jisai nestatys jos į vietą grubiuoju būdu. Ir kai jai pačiai dašunta, kad jinai nenori smurtautojo. Bet, mes mergaitės nelabai susimastom, ko mes norim. Mes norim to, 3, 15 ir viską vienu metu. Ir vyras, kuris supranta, kad ne tik tai savo mylimosius reikia žiūrėti, bet ir savęs reikia žiūrėti. Ir jeigu tai nėra žinai, labai jau bardakiški žmonės ir labai labai bjaurūs charakteriai, jie gali susiniveliuoti, bet bairis tame, kad jie turi susiniveliuoti abu. Moteris biškutį nurimti, kol vyras jos, nepasiuntė ta prasme, kad neišsiskyrė su ją, o vyras biškutį atgauti, kad kas aš, kaip tu žinai pasakojai, kad paskui vyras su laiku pradėti klausinėti, o kas aš. Kas aš, ko aš noriu. Nes daug vyro išeina tarnauti šeimai. Tarnauja moterį, tarnauja vaikams, dirba, stengiasi dėl jų taip, kaip gali. Galbūt netobulai, bet žinau, kas mes tobuli. Ir paskui moteris sako, po 10 metų, eik nafik, nereikia man tavęs. Tai čia vienas iš milijono scenarijų mes kalbam. Žinai, mūsų tema dabar yra pagrindė apie šitą scenarijų. Kada moteris suvalgo vyrą, o vyras leidžiasi suvalgomas. Kartais iš silpnumo, bet kartais, tikrai iš nuoširdumo, iš geraširdiškumo. Iš noro, moteris silpnoji lytis. Čia gal mes, kaip sakant, pačios moterys įvarom vyrams, berniukams, sūnums kompleksą, kad moteris negalima skriausti, kad mergaitė negalima duoti atgal, kai tau davė su knyga, kad tu turi būti tas stipresnis ir pakentėti, kad tu negali atsikalbinėti su mergaitėms. Ir daug tų tokių visokių, ko negalima daryti mergaitėm. Ir po to iš to išauga vyras, kuris Žinai, aš kaip tik, jeigu galiu. Jo. Šitą. Kaip tik, kad ne per seniausiai su Šarūnu diskutavom, aš ten labiau diskutavau apie kas galėjo nutikti. Aš turiu tik tai teoriją šitoj vietoj. Kad buvo laikai, ir tai buvo 1000 metų, kada moteris buvo priklausoma nuo vyro. Iš principo, jinai priklausė vyrui ir kiek vyras gražiai su elgsis, tiek jai laimingai ir gyvensis. Tai tam variante mokyti vyrą gražiai elgtis su moterim yra labai sveikintinas ir labai išmintingas dalykas. Nes jisai ją globos, visas sociumas sudarytas taip, kad moteris priklauso nuo jo. Dabar moteris nuo jo nepriklauso. Ir mes esam visiškai naujoj situacijai, kurios žmonė iš principo nematė 1000 metų, ką daryti. Nes tu teisi, dabar berniukas irgi taip pat mokomas, o ar mergaitė yra mokoma gerbti vyrą? Ar mergaitė yra mokoma paklusti? Nepaklusti ne ta durnaja prasme, ta nuoširdžiaja prasme. Ne, mergaitė mokoma pastovėti už save. Mergaitė mokoma būti stipri. Mergaitė mokoma eiti į priekį ir daryti tai, ko nori. Atrasti save, atrasti savo asmenybę, neleisti save žeminti ir taip toliau. Ir gaunasi, susiduriam su tais požiūrių, dažnu atveju susiduriama su požiūrių klausimu, kuomet vyras pripratęs, kad negalima, o jinai pripratus kovoti už save, kad jos niekas Tai šitą problematiką, kaip tik mes čia ir iškeliam ir prakalbėjom, kad ta problematika yra tokia. Ir ką su ją daryti, tada gaunasi, kad tai yra ne tik tai vyro atsakomybė, kaip elgtis su moterim, bet ir moters atsakomybė, kaip elgtis. Nes anksčiau jinai elgėsi su vyru atitinkamai, nes tai buvo išgyvenimo klausimas.
Bet tai čia anksčiau turiu omeny, jeigu... O ne taip ir senai. Šiaip ne taip ir senai. Nu taip, Tikrai jeigu ne čia taip ir mes... senai. Aš iš savo tėvų istorijos žinau, kad tai buvo visiškai absoliučiai nesenai, kada tėvas galėjo daryti savsiem, ką nori. Ir mama žinojo, kad policijai skambinti nepriskambins. Niekam neįdomu. Ta prasme, tai mes kalbam 30 metų atgal. Taip, aš sutinku su šituo, bet dabartiniai prizmiai per santykių, kuomet vat atsiranda, man vis laik įdomi priešistorė šitos situacijos. Vat kaip tu sakai, mylintis vyras veda moterį ir yra pora, yra santykiai. Reiškia, santykių pradžiai kažkokie tai buvo kitokia dinamika. Nu, jis tikrai netikėjo už to, na, prasme, nevedė tos, kurį jį ten žemintų ar kažkaip tai. Nu, nuo kada moteris nuo pat pirmos dienos pasirodo, kokia jinai yra. O tai gerai, jinai vis tiek pasirodo. Nu, pasirodo. Poros metų vyras kaip vėžys išverda. Tai va tas man išvėrimas. Tai va, tai būna palaipsniui, tai būna po biškutį. Mes tai taip galim parodyti, jo. Jo išvėrimas, man vis laik tas toks, žinai, ta prasme, toks labai, labai daug klausimų keliantis punktas yra. Ta prasme, žmogus yra antiek prisitaikanti būtybė prie aplinkos sąlygų, kad mes priprantam prie katastrofiškų situacijų, pažiūrėk žmonijos istoriją. Tremtys, ne koncentracijos stovyklos. Ir žmonės neišmokė per 5 minutės. Ir tai buvo tragiška. Ir dalis išgyveno iki šiol. Ir gyveno. Jo, ta prasme. Mes labai prisitaikom. Nu, ir dar turėjo galvoj, kad vyras nori tos moters. Tai moteris patenka lygiai tas pačias situacijas. Lygiai taip pat išverda su smurtautojų vyru. Jisai jos nori, jis nori santykių, jisai ją myli, jis ją investavęs. Ir, žinai, biški pakentėsiu. Bet man atrodo, kaip biški pakentėsiu, tai gali būti 2 metai, 5 metai. Bet kai jis biški pakentėsiu, atsėdi 10 metų arba daugiau, man toks jausmas, kad čia ne visai viskas švaru, kad atsiranda kažkokie tai, kažkas turi pasikeisti. Arba vienas iš priežasčių, kas gali pasikeisti ir dėl ko jis pradeda skūstis, kad jam negerai, tai, tarkim, jam nebereikia daugiau tiek sekso. Nes ta prasme, dauguma vyrų labai dažnai pasiduoda, aš pakentėsiu, bet, kad tik tai būtų seksas. Ir kai jo nebereikia tiek daug, kiek jam anksčiau reikėjo, ir kai jisai gali apsieiti be to, tada jam pradeda darytis diskomfortiškai ir visų kitų klausimų, dėl ko ką jis kentėjo dėl to, kad gautų, dabar jam nebereikia tiek, o kentėti vis tiek reikia, o jinai su amžium, su laiku tik tai blogėja. Nes realiai, juk ta prasme, turi kažkas įvykti, kad žmogus 10 metų atkenties pasikeis, padarytų išvadą. Ta prasme, priimtų sprendimą, nebegaliu daugiau. Nes suprantu, kai yra pradžia santykių, 5 metai, maksimum, sakyčiau, 5 metai. Tai kuomet dar galima sakyti, kad žmonės jaunėja, vienas kito dar nepažįsta, ten dar galima slapukauti, ten vaikai atsiranda, ten kažkokia tai, kažkas kažkaip užsidangsto. Bet kai praeina 10 metų, tai yra žiauriai daug. Tai aš nežinau, kiek dažnai netgi vyrai pasako po 10 metų aš daugiau nebegaliu. Čia dažniau netgi moteris pasako aš daugiau jo nebenoriu. Paprastai pas moterį dažniau, tai ką aš matau, aš nematau visko. Bet pas moterį dažniau, vyrai ateina skundžiasi, nebėra sekso, moteris manęs nebenori. Ir jinai, po 10 metų dar, žinai, mes dar vaikus įpieškime visą tą scenarijų. Ir vaikam dar gali būti po 4-5 metukus, tai ten dar, kad ir po 7 metukus jie dar netokie ir dideli. Tai dar dėl vaikų daug kas gyvena. Ir stato tą, žinai, gražią šeimą ir šviesų rytojų. Ir vyras nebūtinai ir suvokia, kol vyras, žinai, seksas jam ir vyrų tikrai yra svarbu, ir kol jis jį gauna, tai jis nebūtinai dar tų klausimų gali kelti. Moteris dažniausiai sako, aš jo nebenoriu. Viskas. Arba meilužės. Irgi scenarius geras. Bet ar tas atsidavęs jautrus vyras eis ieškoti? Jeigu mes kalbam apie atsidavusį jautrų vyrą, žinai, nors gali bet ką. Ir jeigu moteris jį lesa ir dar sekso mažėja, ir atsiranda moteris, kuri jo žavisi, kuri jį klauso, kuri priima jį, tokį koks yra, jisai ten pasijaučia kaip žmogus. Žinok, mes nešventieji. Net mylintis vyras gali drąsiai nueiti.
Eina tenais, kuriem geriau. Moteris irgi nueina šitaip, paverkia kitam vyrui ant peties, o savam verkt negali. Ir viskas. Ir tenai, žinai, širdis atsidaro, poreikiai patenkinami ten pas tą kitą. Ir viskas. Ir tada krizė, ir tada pora pradeda, šiaip tai meilužiai dažna priežastis yra krizės, kur pora pradeda realiai kelti klausimus ir spręsti, ką darom. Priplaukiam, kaip sakant. Tada mato, kad jau 2, 3, 5 metai yra blogai, bet yra šeima, vaikai, darbai, rūpesčiai, Dieve tu mano. Kiek mes tenais poroj, žinai, labai daug būnam kartu. Kada, užsisukam į kasdienės veiklas. Tai va, gyvena. Ir labai dažnai krizė kažkokia tais. Ir priplaukia. Kažkoks tai krizė, kaip tu sakai, kažkokia krizė, kažkoks tai trigeris atsiranda, kuris pakeičia tą dinamiką ir priverčia toj dinamikoje daryti kažkokias tai išvadas. Priverčia žmonės, žinai, atsipaipalioti iš robotizmo, iš automatizmo, iš kaip nors prigyvensiu. Mesgi, žinai, kaip esam robotukų armija, taip įpratę, kad tik nieko nekeisti. Žinai, visi konservatoriai iki kaulų smegenų, kad tik nieko nekeisti. Ir kol galim nieko nekeisti, mes nekeisim. Tol, kol neįsiskauda jau tiek, kad nebesigyvena. Tada ir keičiam. Ir dažnai krizė pradeda paprasčiausiai atsipaipalioti ir atmerkti akis, kur mes esame. Ir tada, reiškia, gaunasi tai, kad būtent tada jisai, įvyko krizė, reiškia, N metų kentėjo, laukė, kažko tai susitaikė su tą mintim. Įvyko krizė, įvyko kažkoks momentas, kažkas atsitiko, kažkoks trigeris, kuris privertė atsimerkti ir pasižiūrėti, kas vyksta, taip? Tai atsimerkti abiem. Kartu sėstų, aš turiu menį tą porą, kuri, vienas iš kažkurių tai asmenų, iš poros dalyvių susimasto, kad jam nebegerai ir pradeda ieškoti pagalbos. Ir kaip tu sakai, tiek vyrai ieško, tiek moteris ieško, taip? Taip. Tokioje situacijoje susidarius. Ir įvykus, ta prasme, kai vyksta pokalbis, vyksta situacijos analizė ir tas pats faktas, kad jinai mane žemina, nesivaldo, nesikontroliuoja, ribų nebuvimas iš jo pusės, kaip man visada įdomu, ta prasme, šitoje vietoje, kaip tu sakai, kai prieš moteris smurtauja, tai jinai skundžiasi, kad prieš ją smurtauja. Kai vyras nesiskundžia, kad prieš jį smurtaujama, kaip jis pateisina, ar aplamai kaip jis apie tai šneka, apie savo situaciją. Ta prasme, tai jis nesikreiptų pagalbos. Jis nesikreiptų pagalbos, jeigu jis nesupranta, kad jis išveria. Jis jau kreipiasi tada, kai supranta, kad išveria. Teisingai? Jeigu vyras kreipiasi. Žiūrint kokią situaciją. Jeigu moteris padavė skyrybų, tai jisai kreipiasi kaip išsaugoti santykius. Bet žiūrint kokią situaciją. Bet žiūrėk, vėlgi įdomi situacija gaunasi. Jisai kreipiasi kaip išsaugoti santykius, kuriuose jis yra auka. Žinai, ten su tom aukom ir... Aš noriu sutikti, kad nėra taip jau viskas vienareikšmiškai. Nėra viskas vienareikšmiškai. Už tai mes ir sakom, kad krizė padeda atsimerkti abiems, o ne kažkuriam tais vienam. Jeigu abu nedarys išvadų, nieko nebus. Nieko absoliučiai nebus, jeigu nedarys išvadų. Tai čia šitoje vietoje lygiai tas pats, kaip moteris turi teisę spręsti, kaip jinai nori su savo gyvenimu daryti, kas jinai nori būti ir kas jai yra svarbu. Lygiai taip pat ir vyras, kuris, kaip tu sakai, išverda kaip vėžys, jis lygiai taip pat atsakingas už savo gyvenimą ir pasakydamas, kad... Mes nekalbam apie aukas. Ta prasme, mes kalbam apie dinamiką, kur nukenčia ir vyras, ir moteris, nes šitoj dinamikoje, kur moteris užgožia vyrą, o jai ką gerai tenais? Jai irgi negerai. Tai ir čia gaunasi tai, kad yra dviejų žmonių, kiekvienas žmogus turi būti atsakingas už savo gyvenimą ir gyventi savo asmeninį gyvenimą, turėti save ir savo poreikius. Ir kai vyras neturi savo poreikių, neturi leidžia, kaip tu sakai, užlipti ant galvos, kai jisai ką reiškia užlipti ant galvos ir kad jinai daro su juo, ką nori. Jinai jį kolioja, ta prasme, žemina ar dar ką nors. Bet tai reiškia, kad jisai negali pasakyti, kad aš dabar važiuosiu į žvejybą. Ir Negali.
Ir tame lygiai taip pat, kaip moteris negali pasakyti, aš noriu studijuoti, ta prasme, prašyti leidimo prašo vyro, kad jis leistų. Tai, žinai, tai čia nevertus dalykai. Tiesiog kiekvienoje situacijoje tiek vyrai, tiek moteris, man atrodo, negali, galima, ta prasme, galbūt apie tos moteris, kurios smurtauja, galbūt dar mažiau kas kalba apie tai, kad vyrai kartais irgi nukenčia nuo moterų, nuo valdingų moterų, pavyzdžiui, kurios... Taip, tai va būtent. Kad biški mažiau. Jo, bet realiai ta lygybė išvažiavo į tą lygį, kad tiek toj pusėje, nežinai, kurioje pusėje gali būti, ta prasme, problemos, bet realiai du žmonės turi prisimti atsakomybę, jeigu jie nori daryti kurti tos santykius ar ne. Nes kaip tu sakai, moteris suvartojo vyrą ir jį išspjovė, tai gal sportininkė, ta prasme, kaip pikaperiai, taip ir... Būna, ne, tai būna gerai, jeigu jinai sportininkė, tai be problemų. Aš turiu menį sportas čia toks. Mes supratom apie kokį sportą. Tai jo, jinai žino, ką daro, bet kai tai padaro nesportininkė ir paskui jai pačiai gaila sugriuvusių santykių. Žinai, kame yra kabliukas. Vat moteris, kada pasako, aš studijuosiu ir aš neprašysiu leidimo, jinai rizikuoja santykiais, nes vyras gali pasakyti, man netinka. Vyras, kuris pasako, aš važiuoju į žvejybą. Ir važiuoju į žvejybą, jisai rizikuoja santykiais, nes moteris gali pasakyti, man taip netinka. Ir baimė prarasti santykius tampa, žinai, tokiu kritiniu momentu šitoje vietoje. Nes mes ateidami pas partnerį su savo ribom, va taip ir kitaip man netinka, mes visą laiką rizikuojam, kad partneris pasakys ne. Ir mes mieliau patylėsim ir galvosim, gal aš pažaisiu žvejybą, žinai. Gal aš YouTube'ai pasidėsiu, paklausysiu psichologijos studijų ir man to užteks, kad man nereiktų rizikuoti santykiais. Čia pas mus su Šarūnu buvo situacija, kad aš supratau, kad nebegaliu gyventi Vilniui, man miestas netinka ir aš noriu išeiti, išvažiuoti kažkur tais gyventi už miesto. O jisai miestietis įgavus smegenų, bent jau tuo metu tai buvo. Ir aš žinau, kad aš negaliu būti mieste. Bet aš esu absoliučiai neužtikrinta, kad jisai norės su manim keltis kažkur už miesto. Ir aš tokioje situacijoje atsidūriau, kad ką daryti, ar save aukoti, ar santykius aukoti. Ir aš visą laiką aukosiu, ką tik noriu, skyrus save. Man pasisekė, mes dabar gyvenam, žinai, už miesto, gyvenam sodyboje, bet man tai buvo rizika, nes mes galėjom išsiskirti drąsiai toje vietoje. O toje vietoje jisai galėjo pasakyti ne. Ir tada ką aš aukosiu, save ir santykius. Ir žmonės save paukoja žymiai dažniau negu santykius. Jie mieliau paukoja save. Ir va čia gaunasi problema. Jisai man leidžia ar neleidžia. Dėl to, kad tu bijai prarasti santykius labiau, negu tu bijai prarasti save. Ir vyram tas pats. Žinai, jeigu aš pasakysiu jai ne, jinai gali mane palikti. Šitoj vietoj palikti klausimas, ar tas baisiausias dalykas, kai jau engia, kai jau prasideda, ta prasme, nesiskaitimas, tas tikras važiavimas, kaip tu sakai. Žmonėm baisu, žinau. Praradimas. Ir su smurtautojais gyvena 20-30 visą gyvenimą gyvena su smurtautojais vyrais. Jo, nes tai yra tam tikra sąmonės būsena. Ir smurtautojai ten tam tikra sąmonės būsena ir jie yra prisirišę prie to, pripratę prie to. Negera, bet ir išeiti nesinori, nes nebežino, kaip gyventi. Savivertė labai suprastėja žmogaus, pavyzdžiui, vyrų šiuo atveju kalbam. Ant vyro žemina. Per 10 metų jo savivertė žemiau jūros lygio, jis jau bijo, kad daugiau nieks jo neįims. Vat ačiū Dievui, nors šita su manim. Taip, nes moteris moka užvažiuoti ir labai skaudžiai užvažiuoti, kad niekam tu reikalingas būsiu, tu toks nevykėlis, kad tu niekam nereikalingas, džiaugis, kad tu gali būti su manim. Yra tokių tikrai... Jo, vyrai, moteris tą daro. Jo, tikrai yra labai žiaurių tų tokių pavyzdžių ir ypač aš tokių pavyzdžių esu mačius tarp vyresnių žmonių, ta prasme, vyresnės kartos atstovų, kuomet yra toks labai ryškus vyro asmenybės žeminimas aplamai kaip ir jos, ta prasme, jos nesėkmės yra
gaunasi taip, kad dėl jos nesėkmių kaltas jisai, nors jis nieko negalėjo padaryti, arba jis visiškai, ta prasme, iš esmės, tai yra ne jo situacija. Kaip pavyzdžiui, jai nepavyko kažkoks tai padaryti, jinai sugalvojo daryti verslą, jisai nepavyko ir jį apkaltino, kad jisai nesugebėjo to verslo išvežti. Kad jeigu būtų vyras, tai jis turėjo padaryti ten tvarką ir taip toliau. Ir tas, toks žeminimas ir, kaip ir tu sakai, išverda, taip, lieka, jis jaučiasi pažemintas ir kad tai nieko gero kito neduos. Bet aš nemačiau daug pavyzdžių, bet aš niekada nemačiau, kad tokioje situacijoje kreiptųsi moteris ieškoti pagalbos. Reiškia, nėra viskas taip jau blogai, nes tose situacijose, kur jau įsisenėja tie tokie santykiai, kuomet jinai išsilieja ant jo, nesvarbu, jisai kaltas ar nekaltas, jei kulniukas nulūžo, jisai kaltas, nes batų nenupirko, o turėjo nupirkti dar žinodamas, kad pas ją jau tas visų sezoną atnešioti. Čia tokie buitiniai dalykai, bet ta prasme, iki tokių nesąmonių gali jį apkaltinti dėl to, kas įvyko. Tai aš nesu girdėjusi, kad tokios poros jis randa, ta prasme, dažnu atveju, kad tokios poros ieškotų pagalbos. Ar tai yra neįprasta, kadangi vyresnio amžiaus žmonės, ar tai yra toks, kaip sakant, savotiška žaidimo forma dviejų asmenų, kuomet jisai irgi savotiškai ant jos atsijoja galbūt kažkur kitur. Ta prasme, galbūt ne tuo viešuoju būdu, kurį jinai demonstruoja, galbūt kažkokiu tai kitokiu būdu, čia negali pasakyti, bet tokie retai, kada, man atrodo, ieško pagalbos arba skiriasi. O pagalbos, aš taip suprantu, ateina pas Šarūną ir pas psichologus tos poros, kurios jaučia, kad yra šansas dar kažką ištaisyti. Reiškia, tai kas be ko. Ta prasme, priklauso nuo žmonių, ir sąmonės būsenos, kaip sakant, jeigu jie jau suaugę į tą, du taip išsikreivoja, kad suaugę į vieną gumulą kaip pora, tai būna, jie tu net plėši vienas nuo kito, juokauja. Kaip tas anekdotas, kur vyro klausia, tu ką nors norėjai išsiskirti su savo žmona? Sako, ne, užmuš daugybę kartų, bet skirtis niekada. Dažnai atrodo, kad tas scenarius, kuomet jinai, kaip tu sakai, jau labai ten žemina, kolioja, keikia ir taip toliau, o jisai kenčia ir verda kaip vėžys, įvyksta kažkuriuo tai ir po to ieško pagalbos. Nemeta vienas kito, bet ieško pagalbos. Ta prasme, arba jinai neišspiria jo, kaip tu sakai, suvartoto, bet jie ieško pagalbos. Tai man atrodo, kad ne visada viskas taip vienareikšmiška. Ne, tai mesgi neiškalbėsim visų šičia niuansėlių, reikia tada apie konkrečią porą kalbėti, mes kalbam labai. Jo, nes čia kaip ir, kaip ir su smurtaujančiu vyru, taip ir su smurtaujančia, taip pavadinkim, smurtaujančia moterim, yra niuansų. Ne, tai kas be ko yra niuansų ir mes neieškom, kas čia kaltas, mes, turbūt žiūrim, iškėlėm tą klausimą, ar vien tik vyras atsakingas, ar vien tik vyras šeimoje yra smurtautojas, ar moteris irgi gali būti smurtautoja? Ir ar tik vienas vyras atsakingas būti vyrišku, ar ant jo moteris gali, ar moteriai reikia valdytis, ar jinai gali nevaldyti savo nei balso tono, nei žodyno, nei nieko, o vyras turi kaip vyras atlaikyti. Būtų super fainai, mes svajojame apie tokius vyrus, jam tenais gali ir užvožti, o jisai stovi toksai visas. Užvožti galinti, tai buvo tokia komiška situacija, kuomet iškvietė greitąją žmona, vyras nualpo, sako. Atvažiavo greitoji, o ten toks dėdė, per pusę koridoriaus. Toks, bet jau amžiui, nebe jauniklis, taip sakykime. Ir guli be sąmonės, su kvapeliu ir taip tau, sako, gal jis užmygo. Ne, jisai nualpo, sako, kaip jis nualpo, kas jam buvo, nes kvapelis jaučiasi geras. Ir tik po to paaiškėjo, kai jis atsidūrė ligoninėje, kai jie atkačialino ir išsiaiškino, pasirodo, jisai atėjo girtas ir žmona, kaip visada, ką jinai pasirodo darė dažnai, užvožė jam su keptuve per galvą. Prisipažint, kad nutraukė gėdą. Ne, atvažiavo, paskui su policija išvežo. Čia senais laikais buvo, čia šitą istoriją turbūt kokius 50 metų, bet faktas yra tame, kad taip, smurtas būna ir buvo anksčiau iš moterų pusės. Ne, tai būna, jie tų moteris ir užvažė būna. Jo, ir ta prasme, jinai tokia smulkutė, mažutė, bet tokia kaip, tokia labai arši, labai karšta ir jis toks didžiulis. Ir keptuvė špižinė. Keptuvė špižinė.
Nežinau, kokia kartu, bet greičiausiai, kad išjungia Nu. šitą vyruką. Tai va, tai ten buvo tokia labai egzotiška situacija, nes jis po to atsiprašinėjo jos, kad jis išgėręs buvo, jis atsiprašinėjo ir prašė tik tai, kad medikai irgi nieko nedarytų, kad čia viskas gerai, kad čia jisai pats kaltas. Tai va, čia nežinai, kokia ten ta dinamika tolimesnė, bet faktas, čia buvo tiesiog iš mediko pusės istorija. Taip. Tai va, tai tas smurtas, sakyčiau, būna įvairus. Ir moteris smurtauja, ir vyrai smurtauja, bet tik tai tas faktas, kad kai tas smurtas nėra sportas, o tiesiog reikia sėsti ir pasikalbėti, ir greičiausiai jau nebeužtenka, o reikia pagalbos. Jo, įsisąmonint. Turbūt labiausiai įsisąmonint, kur tos ribos, kad ir vyras suprastų, kur moteris peržengia ribas, o ne jinai emocionali moteriška ir gali sau leisti. Ir kur moteris suprastų, kur jinai peržengia ribas ir kad jei perženginės toliau, jinai arba pati nebenorės vyro, arba vyras ją paliks. Nes, žinai, viskam yra ribos, kaip tu sakai, viskam yra ribos. Kad mes ir vyras, ir moteris biški susiprastumėm, kas vyksta. Nes jau su keptuvė per galvą negalima nei vienam, nei kitam užvožti. Šitaip ribų nustatinėti jau nebegalima, nes išveš. Vadinasi, mes turim atrasti tokį, žmogišką būdą, kaip tas ribas nustatyti ir kaip suvokti, kur yra tos ribos. Kur vyras turi, nes vyras turi mokytis valdytis. Net yra perauklėjimo įstaigos, kurios moko vyrą tvarkyti su agresija. Aš negirdėjau apie įstaigų, kurios moteris moko tvarkyti su agresija. Man atrodo, čia bus jau psichiatrijos namai kokie nors. Tai va. Nes pas mumis agresijos, pas mergaitės tiek ir darbiškutė. Mes puikiai gebam būti agresyvios, nes silpnos tik tai tame, kad fiziškai mes esam silpnesnės, bet nebent pas mus špižinė keptuvė rankose. Ir kad moteriai irgi reikia valdytis.